Лукнерки, važiuojam. Публика. Ау, dar vienas. Taip. O Vladimirai turi du bandymus. Tris, jeigu, kaip sakant, susitarsi su manim. Labirma. Gerai, pradeda. Jo, gerai, ačiū. Tris bandymus. Jeigu keturis, tai dar geriau. Važiuojam. Nu, dar vienas. Vladimiras mėgsta iššūkis, mes jam užtaisėm šiandien pirtelę. Lygu. Aš manau, kad reikia persimesti. Dar vienas metimas, labai greitai. Bandom. Ir? Deja nėra. Perduodam, kam, jeigu bus lygiosios, bus lygiosios. Nagi. Au. Vladimiras nugalėjo.